Горждай. Литературный вечер. Спасибо.
Tai laba diena visiems susirinkusiems į šventę, į knygos Moteris su raudona pristatymą. O jos autorė, labai žavi moteris, poetė, bet jau dabar ir prozininkė, nes pradėjo rašyti ir prozą, Žemaitijos rašytojų bendrijos narė, socialinė pedagogė, visuomenininkė, kultūrinės veiklos entuziastė, nuoširdaus, atviro, nostalgiško, tikėjimo dievų persmelkto žodžio meistrė Rita Vijeikytė Bertoldė. Niekas taip puikiai nepristato kūrėjo, kaip jo paties kūryba. Taigi, eilėraštis iš knygos Moteris su raudona. Susitikom prie jūros. Pro šalį plaukė valtelės, mes sėdėjom, stebėjom ir laukėm. Mūsų žodžiai vilkė peršinčią širdis. Augino sparnus kilti, norėjusi stiepti, išdžiūgauti. Matėme naują miesto veidą. Vis didesni laivai plaukė laiko jūroje. Susitikom laiku ir vietoje. Prie jūros. O iš tikrųjų, tai Gargžduose ir biblioteka. Tai labai norėčiau, kad šalia manęs atsistotų gerbiama Rita ir pati apie save papasakot. Tai kokia gi jūs Rita ir kokia ta moteris su raudona? Na, ačiū. Ačiū labai už tokią galimybę, kad galiu dalyvauti šitame renginyje, pristatyti jau antrą kartą šitą knygą. Pirmą kartą Simonaitytės viešojoje bibliotekoje buvo pristatyta, dabar pas jūs. Gal pirmiausia, matau labai gerbiamą jūsų Gargždų žmogų, savivaldybės, ar vėliau gal sveikinimo mažodį. Gal vėliau? Tai pasveikinam. Ne, aš noriu, kad jūs... Vėliau. Čia vadovauja, žinokit. Kad dalyvautumėt, nesu tuo, kad jūs išvykumėt. Tada klausykitės. Tai turėkit kantrybės. O aš visada renginius stengiuosi pradėti eilėmis. Ir kada yra galimybės, skaitau eilėraštį motinai. Kadangi neseniai Valentino dieną šventinu. Tai ir šį kartą patį pirmą savo eilėraštį, kuris buvo publikuotas tarybinis balsas laikraštyje, kada buvau dar paugliukė. Ir šitas eilėraštis yra pradžių pradžia. Šitą eilėraštį ilgai laikė stalčyje kaimynė, paskui man jinai įteikė, kai grįžau į tėvų namus. Ir dabar adresuoju šitą eilėraštį visoms
motinams. Kaip ruduo ir pavasaris, pas tave sugrįžtu, su naujom godom, džiaugsmais neišsakytais. Kiekvieną kartą tu man miela, šilta, su šypsena ir ašara veide. Ir tavo rankos šiltos, baltos, gyslų išraizgytos, apgaubė mano galvą. Jaučiuos mažytės skruzdėlytė tavo glėby ir saulės bučiny. Jaučiu, vienintelė mamytė, prie mano laimės tu likai, neišdainuojama, rami, tyra, tarytum upelio šneka. Tu stovi čia, šalia ir aš, prie gimto namų slenkščio, beržai tik moja šakomis, vaišindami savo gira. Ir aš geriu, ir tu geri, abi mes džiaugsmą gerim. Tai iš tiesų mes gerim džiaugsmą. Man nereikėjo nei draugių, nei draugų. Aš turėjau mamą, geriausią draugę. Motinos meilė, kaip tos versmės, yra neišsemiama. Ir ta meilė kaupėsi ir manyje, ir paskui išsiveržė poezijoje. Gal dėl to pas mane yra daug eilėraščių skirtų mamai. Senai aš jos nebeturiu, nuo 1984 metų. Po pusės metų tėvelis mirė, likome trys vaikai. Mamos meilė lyti, nors į ten yra kitas eilėraštis, Rimantė perskaitis, kaip žvaigždelė žėri, bet vis tiek aš jaučiu iš aukštybių, kad mama mano žingsnius lyti. O šiaip biografija, trumpai vis tiek reikia prisistatyti, tai beveik pusė amžiaus gyvenu Klaipėdoje, nuostabiame mieste. Atvykusi esu iš Aukštaitijos, gimiau Joniškio mieste, augau Gataučiuose, mokiausi Šiaulių medicinos mokykloje. Sėkmingai baigiau, padidintą stipendiją gavau. Tai turėjau galimybę pasirinkti, kur noriu, ten važiuoju pagal pasirinkimą dirbti. Į Klaipėdą buvo tik 5 paskyrimai. Bet kadangi man sekėsi tie mokslai, tai dėstytojai leido pasirinkti. Ir žinoma, aš pasirinkau Klaipėdą. Nors Klaipėdoje neturėjau nei pažįstamų, nei giminių. Įsivaizduoti, kiekvienam žmogui, kaip buvo sunki pradžia. Be savų, be pažįstamo. Paskui baigiau pedagoginį institutą, dirbau trečioje suaugusių poliklinikoje, paguodos telefone, ir gydytojas tuo metu buvo Vincas Janušonis, kadangi baigiau aukštąjį mokslą, mane skyrė dirbti prie paguodos telefono linijos. Aš supratau, kad klaipėdiečiams reikia nemokamos linijos paguodos telefono. Tada pradėjome rinkti parašus, vaikščiau į gamyklas, vakarų laivų remonto statyklą, bandomąją laivų remonto statyklą, surinkau parašus ir kreipėmės į Lipta asociaciją, Lietuvos telefoninių psichologinių pagalbos tarnybos asociaciją. Ir įsirūpinome nemokamą psichologinės pagalbos liniją. Tai va, kas taip įsirėžė į mano širdį, tokie dalykai. Vėliau dar baigiau socialinius mokslus.
mes su draugė juokdavomės, kas namus stato, savo pardavimai, o mes investavome lėšas savo į mokslus. Taip kad ir pedagoginis, ir socialinis mokslas, ir medicina, ir taip kad daug turiu tų specialybių. Na ir sėkmingai teko dirbti, o pagaliau net ir rašyti, išleidom 8 knygeles. Kaip sakė gerbiama Živylė, poezija, bet dabar ir parašau ir miniatiūras, pasakojimus ir prozą. Tai vat šitoje knygoje būtent ir bus ir poezija, ir prozos kūrinėliai, įvairūs žanrai poezijos. Čia rasite ir sonetai, angliška versija sonetų, 3 posmeliai ir 2 eilutės rimuotos. Taip pat yra trioletai skirti Magdalenai Šventajai. Yra haiku taip pat rašyta forma. Taip kad ši knyga man yra be galo brangi. Vienas dalykas, kad yra vienetai belikę, tik tai kaip ir visų mano knygų vienetai. O antras dalykas, labai daug yra brangių man žmonių. Čia yra ir Žadas Varas, paveiksliukė, įkūrėjas psichologinės pagalbos telefono linijos, atvykęs jis iš Amerikos tuomet buvo. Čia yra mano auklėtoja, mano yra klasės draugai nuotraukose, mano mamos nuotrauka yra. Čia yra dedikacijos kai kuriems žiniems žmonėms. Yra dedikuota Teofiliui Matulioniui, beatifikacijos diena. Yra eilėraštis jam skirtas. Yra Onutė Pučieniai, taip pat eilėraštis skirtas. Danieliai turbūt pažįstate, ir Cerviliai eilėraštis. Marcijai Katiliūtė, kadangi grafikė Marcija Katiliūtė, gimusi būtent yra Aukštaitijoje, yra Joniškio rajone. Na, ką dar galiu pasakyti? Gal perskaitysiu dabar, reiškia, yra temos, pagal svarbiausios temos šitoje knygelėje yra motinos tema, tėvynės tema ir tikėjimo tema. Tikėjimo tema irgi visada stengiuosi rašyti. Atsimenu, lankiausi Kretingoje, ten yra 5 vienuolynai įsteigti. Ir viena širdietė vienuolė sakė, Rita, tu nors 2 žodžius pasakyk apie Dievą. Tai aš ne 2 žodžius, bet aš rašau kosmos. Ir šitaip liūdėjau taip pat savo Dievą, Kristų liūdėjau. Tokiu būdu. Motina, kaip ir tėvynė, kiekvienam yra labai brangi. Ir man atrodo, tai yra labai svarbi tematika. Kiekvienam. Motina susišaukia su žodžiu meilė. Motina tai yra meilė. Tai eilėraštis apie meilę. Kaip nekeista, tokių metų aš jau vis tiek, tai sakau, į aukštumas metų įžengus, bet pradėjau mąstyti apie meilę. Kažkas iš mano skaitytojų
tai pasakė, kad Rita nerašo apie meilę, nieko nėra. Aš galvoju, kaip tai gali būti, kiekvienas mano žodis, kiekviena pauzė yra iš meilės ir su meilė. Tai aš būtent į šitą knygelę įdėjau būtent tokio eilėraščio, kuriuose alsuoja meilė. Meilė tėvynai, meilė motinai, meilė dievai, kaip paklausysite ir suprasite, kad tai iš tiesų rašau daug apie meilę. Ir štumas metų žengus vėl apie meilę mąstau, žaliais gojais krajojančia, įvairiausiais vardais nuspalvinta. Regiu po jaunosios ažūrinių šydų, ant motinos rankų pavargusių, balandžio pavydau spurdančią, artumoj plastančią. Meilė yra taika. Meilė pareinantiems, meilė išeinantiems, visiems ir kiekvienam. Jautiesi saugiai kaip žinomam uoste, po meilės sparnų keliaujant. Meilė yra dieviška jėga. Kaip bus tau liūdna, ar būsi vienas, praverk duris, išeik į kiemą. Pasitiksi saulę labai didelę, o pro langą žvelgdamas jos kraštelį te matai. Meilė yra šviesa. Ateina motina. Eilėraštis. Šitame eilėraštyje atkreipsite dėmesį yra akacijos medis. Akacija izraelitai skaito, kad tai yra ypatingas medis. Iš akacijos buvo padaryta, kaip žinome, sandoros skrinė, kurioje buvo laikoma 10 dievo įsakymų. Taip, kad šitame eilėraštyje gale iš akacijos medis. Kaip kvietimas eiti prie savo šaknų. Regiu, kaip senvagės taku ateina motina. Lazdalinė suknė, žydi akacijos beržų fone, supuojasi širdis ir lygumos. Lyg neriniais žiedais nuklotos, ateina mano motina, mano draugė, mano guotėja, pirmasis mano žodis. Kiek kartų tenka viską pradėti iš naujo, motina per nuotolį yra šalia. Mama, brangi, šiandien tau žodžiai skiriami kaip gėlis. Bet ar aš išmokysiu skolas už tai, ko nesuspėjau? O bus diena, kai senvagė taku galą šateisiu. Kas lauks, kas pasikeis? Žaliuos akacija. Kino. Čia eilėraštis bus brangiems žmonėms. Ypatingai, kurie supranta poetus, kurie remia poetus. Vadinasi, šaltinėlis. Suradau šaltinėlį tavo sielos gelmių ir nueit negaliu, nepasakius myliu. Kai diena apsiniaukus, prie šaltinio skubau, esi mano džiaugsmas, tapęs man ir likimu. Šaltinėlį švitruoja visais metų laikais.
o prie jo akmenėlį. Jie gyvenime mūsų. Tie akmenėlį tai mes, poetai, dailininkai, ieškome rėmėjų, ieškome sponsorių. Glaučiamės prie šaltinėlį. Motinišką meilę, nesuklysiu sakydama, turi ir Anyta. Eilėraštis skirtas Anytai ir vadinasi Rūpestis iš anapus. Regiu sapne mano mirusi Anyta, stovi tarp krapų aukštesnių už ją pačią. Krapų sėklos didžiulės, tarsi vynogės skaidrios. Gerk, vaikė, šių krapų arbatą, sako man Anyta, seniai mirusi. Neskanu, atsakau, bet cukraus. Gerk po truputėlį, mažais gurkšneliais. Pajausi skonį arbatos, patarinėja man Anyta. Rūpinausi Anyta čia žemėje, o ji manimi iš anapusybės. Ir iš tiesų taip dariau ir pasveikau nuo padidinto kraujospūdžio. Anyta patarė gargaliuoti su sūriu vandeniu gerklę, praėjo gerklės skausmai. Iš tiesų kažkoks tai ryšys yra su magustiniu pasauliu. Replikos į naudą. Kartą draugė įbruko man knygą Meninos. Paskaityk ir pristatyk tarp eilučių klubo mylėtojams, skubėdama paprašė. Čia nieko gero, mestelėjo. Ta nieko atmečiau, ieškojau gero. Prisiminiau, autorė su vienuoliu Juliumi knygą postiles parašė. Tenai buvo daug gero, radau, ko ieškojau. Tie skyrių pavadinimai, infantė bažnyčiai, infantė pina kasas. Infantė pozuoja dailininkui. Neatsitiktinį pavadinimą. Jos autoriai parinko anonimas. Skaičiau, prisiminiau savo dukters, pirmos komunijos dieną. O, kaip norėjom Dievui patikti. Ir norime likščiau. Šakota giminės šaknim į dangų remėmis. Ir gero, gero vis ieškom. Eilėraštis nepasivysiu, bangelis. Nepasivysiu aš tave, bangelį. Tik vėdės gali žaisti su tavim. Neprisišauksiu, kas seniai išėjo, o buvo laiminta širdim. Neprisišauksiu, bet ir nereikia. Štai varnas, sužeistų sparnu, gilin į plyšį uolos spaudžias. Arčiau prie molio glaučias, nei prie savų. Jaunas vienuolis su lurde laiko mišes prietemui pinijų, kalnų. Jam pritarė cikadų trėlis ir laimina Marija nuo uolų. Nepasivysiu tavęs bangelė, tik vėjas turi tokią teisę, bet vietoj nestovėsiu, eisiu
dvasingos muzikos klausytis. Paklausykime muzikos. Ateik į man. Protingo žodžio laukiu pasakyto, nakties apnuose pas mariate. O vasara susitikimų metą, ar skubos ar jie apšvara skaidrį. Širdis suspausta be galinio skausmo, nes amžinybėje toli esi. Ateik į man. Iš prisiminimų ramunėmis palaukė visada. Savo širdies dalelę man palikus, daugiau jau niekad niekada neišleis. O vasara susitikimų metas, per skruostą rieda ašara skaidri. Širdis suspausta be galinio skausmo, nes amžinybėje toliesi. Ateik į mama iš prisiminimų, iš nuotraukų gimtadienio laiškų. Skrajūnę šviesę mintį pasivyti, pakalbinkim tą kelią tarp gėlių. O vasara susitikimų metas, per skruostą rieda švarą skaidrį. Širdis suspausta be galinio skausmo, nes amžinybėje toli esi, nes amžinybėje toli esi. O dabar mano duktėlį man ten paskaitys eilėraštį motinos meilinimui ir taip pat odė moteriai. Labai malonu dalyvauti čia ir perskaityti eiles, kurias parašė mano mama. Ir labai džiaugiuosi ją turėdama šalia. Kaip pamatėte nuotraukose, mes labai daug kartų kur dalyvaujame. Aš tapau, pristatau savo tapybos darbus, po mano darbais yra jos eilės. Motinos meilė, plati kaip jūra, kai bangų muša į krantus, motina žino ir širdim jaučia, kur link
veda savo vaikus. Motinos meilė nepailsta. Po kojom ji pamina visus vargus. Motina rauda, kaip paukštis gyri, parklumpančius gaubė po savo sparnu. Motinos meilė nemiršta. Tikėk, per nuotolius ji bus šalia. Kaip ta žvaigždelė, aukštai iškelta žėri, motinos meilė bus amžiams gyva. Bravo. Artėja graži šventė visų moterų, kovo 8. Ir džiaugsmas mums, moterim, būti to moteriu. Ir perskaitysiu eilėraštį, odė moterį. Moterį, tarsi kopija esi šventosios Marijos. Savo kantrybę, pasiaukojimą, gali viską. Moterį, gėlė, žvaigždė, kokiu vardu pašauk, jau žemė esi šventumo indas. Moterį, pranausti vyrus savo atida, ligonių, senelių, vaikų, gyvybė plasta tavo iširdis ir visada jauna. Moterį, teiki gyvenimui skonį. Be tavęs dienos prieskos ir bevardės, vaistas esi širdžiai ir puota akims. Moterė, drąsiai pasilenkim prie nupuolusio, prie gyvenimo karžygio naujoko. Recenzija apie mano tą knygą, Moteris su raudona, buvo išspausdinta Gintaro gimtinėje dienraštyje ir taip pat Vilniaus Aide jau spausdinusi. Dabar ta recenzija parašyta Laurinaitinės Virginijos, ji negali dalyvauti, tai perskaiti sutrumpintai Rimantė. Taip, ilgametė bibliotekininkė, Jėvos Vantutės bibliotekos. Žinoma, šita recenzija yra sutrumpinta, bet atspindi Ritos Beikytės kūrybą. Moters paveikslas pasaulyje literatūroje dažnai kūnė vaisingumą, gyvybingumą, žaismingumą, įkvėpimą ir meilę. Moteris jau nebėra pilka namų šeimininkė, o asmenybė, lekianti greitkeliu, sustojanti ties raudonų šviesaforo signalų, pavojus, draudimų ženklų. Ir taip pat pulsuojanti aistra, stebinti saulės šviesą, protestuojanti. Raudona spalva yra pagrindinė spalva iš grupės paletėje. Iš jos gimsta purpurinė, ruda, violetinė, oranžinė. Poetė iš laiko perspektyvos bando aprėpti savo patirtis, kilimą prie didžiojo kūrėjo. Ėjimą per kančią ir pokyčius. Todėl vienatvė yra skaudi gėla. Kas sustabdys kenčiančio gėlą, nes jausti svetimu vienišu šiandien. Ir įveiktos vienatvės valandos, tai tokie eilėrašiai, dabar prisijaukinau vienatvės ilgumas, jaučiuosi saugiai. Šalia deda šventintą žvakelį. Ir eilėraštis jubiliejaus proga kosmas. Iš mažo garstyčio grūdo krikšto išaugo jūsų tikėjimo medis. Nuo negandų prie jo glaudėtės, klaupėtės ir dėkojo. Jo galia patyrė. Matydama gamtos stebuklą, sukurta stulbinanti grožį, padovanota žmonėms, poetė susimasto ir apie Dievo tobulumą. Prozos kūriniuose autorė dalyjasi prisiminimais apie tėvus.
ir džiaugiasi susitikimais su tėvų kaimynais. Taip pat rašo, tėviškė žmonių šneka, tartum balzamas guodžia, o širdimi net atjaunėjimi. Taigi nieko nėra brangiau už bendravimą širdžių ir jausmų kalba poetė. Tai kodėl dabar ta su raudonu? Tai man, tada perskėdikė vėl. Iš karto tada. Ir bus aiškiau. Taip, ir nes daug klausimų ir šiandien pati pamėginau užsidėti raudoną skarelę. Ir kaip dailininkė aš turiu savo matymą, bet iš tiesų tai yra iš spektro spalvų pati ryškiausia spalva. Ir tiesiog tu provokuoji, kad tave pastebėtų žmonės, nes tai yra ryškiausia iš spalvų. Tai tu esi matomas. Bet kai esi matomas, ir atsakomybė didėja, nes tave visi mato. Bet paskaitykime mes šitą eilėraštį, kaip poetė mato tą suraudoną. Ta suraudona, tarsi davatka, rytą vakarą burba poterius, bandau prikirpti jai vieną sparną, priversti išsipasakoti, pakalbėti, bet jei nemotai apkalbos ar liaupsis, visur jį eina pro siaurus vartus. Kaip iš namų išvyta, žiūrėk, jau skuba iš ryto. Tai kur bėgi, klausiu, atsako, kol galiu į bažnyčią. Mes Dievo įrankiai rūdyti neturime. Tas raudona turi vardą. Už blogą tik gerumu atmoka, ką dar jį turi. Sekanti tema yra tėvynės tema mano eilėraščiuose. Kyla klausimas, nuo ko prasideda tėvynė? Vaiko tėvynė prasideda nuo mamos, nuo tėvo, nuo rūpintojėlių šalia kelio, nuo čiumbančio paukščio, o paskui akiratis plečiasi, daugiau vis pastebi, įvairių nuostabių vietų aplanko. Aš tėvynę stengiausi prakalbinti, išleidau 2013 metais leidinį pavadinimu Kalbinu žemę, motiną, tėvynę. Pristačiau Šiauliuose, Joniškė, Klaipėdoje, Vilniuje. Prakalbinti teko net ir akmenį, parašiau tokį. Inscenizacija akmens prakalbinimas. Ir buvo inscenizacija pristatyta mokyklose. Norėčiau, kad ir jūsų Gargždų mokyklai taip pat pastatysiu šitą inscenizaciją. Turiu tokią svajonę, sako, reikia svajoti. Nes tiek kartais mes esam vieniši, kaip reikia prakalbinti tą žmogų, tą širdį, kaip atverti. Akmenį gali perskelti, kaip iširdį žmogaus įeiti. Tai būtent apie tai yra rašoma toje inscenizacijoje. Kada prakalbinau, vėliau išleidau leidinį, kai susitinkame. Šalutinis sakinys, kai susitinkame. Pagrindinis yra numatomas. Kaip mes jaučiamės, ar gerai jaučiamės, kai susitinkame, pavyzdžiui, vieną žmogų ar kitą žmogų. Praėjusiai metai, 2018 ypatingi buvo, galvojau aš irgi taip pat apie tėvynę mūsų. Ir atėjo tokios mintis, kad tėvynė, jeigu kas kalba, kad
tėvynė yra mūsų labai maži, kaip tikrai kartais girdime. Maži ta mūsų Lietuva, ne, dėja, yra dar mažesnių už Lietuvą. Panama, Vatikanas, Estija pagaliau. Bet mūsų Lietuva yra didelė, iškovota laisvė. Sutikite. Jeigu girdite sakant, kad Lietuva yra silpna, netiesa. Lietuva yra labai stipri. Mūsų istorija. Tai sutiksite su tuo, kuri nuo 14 amžiaus dės. O mūsų kalba, sanskrito kalba, nuo Himalajų, kurie atėjo, tai vėl, kokie mes esame, žmonės. O Bernatavičius, turbūt žinote, ką rašė, 1858 metais, 19 amžius, apie išskirtinius lietuvių bruožus. Lietuvis išvykęs svetur ilgai negali užsibūti, jis grįžta į savo namus. Lietuvoje nėra girtuoklystės, nėra palaidumo, nes lietuviai yra pamaldus. Kokie bruožai lietuvių? Taip, ir jeigu sako, kad yra silpna mūsų Lietuva ir mūsų lietuviai silpni, netiesa, jie turi labai stiprų tikėjimą. Tikėjimą turi stiprų. Paskaitysiu eilėraščius dabar būtent apie tėvynę. Baltmarškiniai beržai atsilapoja, gaudo saulės klytina dangų, žemokių uogos sirpsta ant vasaros delnų. Sirpsta ir mintis, jų daug, pašėlusiai daug, jie suversiu kaip puogas ant smilgos, eilėraščių posmus. Sudėsiu, kalbinu žemę, motiną, tėvynę, paukštį nutilusi, bet mojanti, jūros putas suvilgau, debesėlį paklydusi. Laukas didelis, dar didesnis laukimas, nereikėti sparnai, lyg žvaigždžių. O beržai, beržynai, rankom susipynę, saugo saulės, sklidina dangų, kad būtų Lietuvoj taika. Sekantis eilėraštis mūsų Lietuvai. Gentis, giminės, tauta, ežerai, kalneliai, kraštas, Lietuva atminimuose iškyla iš didyjų senolių raštus. Žmonės tarytų mečiai šalia vieni kitų, jokie sunkumai nenulauš, jokios vėtros nenulauš. Rankomis siekia karaliaus dėlnų, viešpaties dvasia aplinkui plevena, apšviečia protus mūsų vaikų, kai išvargina tolimas kelias. Nepalikime lieki ilgam namų, motinų laukiančių, rymančių. Lietuvai, tai reikia dvasios milžinų ir maldos sustojus kryžkeliai. Ar yra Lietuvoje milžinų, kaip galvojat?
Ar yra milžino? Ką galvoja, ponė? Kai gražiai šypsotės. Viena iš milžinų? Viena iš milžinų. Kaip į akį pataikė. Taigi mūsų milžinai, kas rinko sąrašus, parašus dėl valstybinės kalbos ir saugimo. Ar tai ne milžinai buvo? O kaip sunku buvo surinkti? Aš pati rinkau, atsimenu. Ne visi įsileidžia į būtą įeiti. Nenori kodų pasakyti. Tai mūsų milžinai, o mūsų Stasys Šalkauskis, o mūsų Motiejus Valančius, blaivybės sąjūdžio įkūrėjas, ar ne? Ir visus savo darbus skyrė Dievo maloniai. Kokia buvo dora, kokia kirni laikysena tų žmonių. Klausysimės muzikos po Lietuvą, mano žodžiai, Vytauto dvariono yra muzika. Sumūrės, tai yra tai. Negalėjo vaizduoti. Tavo grožio sužavėta. Ir einu ašalas sabina merencijos dūno šiaip sena žaidinė šūsį ir laimyti kad yra bibliotekoje kaip vadinasi joniškio bibliotekas avyžiaus garbiai pavadinta gimtoji poetės biblioteka. Su susitikimas su mokytoja, klasės auklėtoja, lietuvių rusų kalbos mokytoja. Mūsų kraujyje įaugęs pakantaus raugyjimą. Kur čia mes buvome? Mes raugyjimus nebūtės vidurėje. Mes raudona? Šarakos pieroje. Daržiu. Įrenginys vasario 16, tai Klaipėdos Oh, here's a body of
Gerai, tada aš pratęsiu. Vis dėlto norėčiau eilėraštį, čia buvo meilė tėvynei, bet iš tiesų apie meilę žmogui. Ir labai, labai, kartais mes neturim tos meilės šalia, kokios norim, ir gyvenam tuo ilgesiu. Ir yra toks labai gražus, jautrus eilėraštis. Pamėginu jį atmintinai išmokti, kaip išeis. Pro tavo langus plaukė debesis. Pro tavo langus plaukė debesis. Laivai svajonių iš tamsos į šviesą. Šnarėjime lapijos, jaučiu gyvą gaivą. Paveiksla mielą, pro akis išraižo. Pakvimpa ilgesiu viena krūtinė. Viena akimirka, lyg metai ar žvaigždė, nukrinta, ištirpsta, lieka, lyg šviesus akordas, kurį lyg šiol menu. Menu prisilietimu šiltą gaivą, ramių, šviesių, džiugiasi širdį, kas nuo gimimo sielui užrašyta, užantspauduota meilės ilgesį. Na, man šitas eilėraštis labai gražus, aš jį dar patobulinsiu, tikrai. Na, aš kolekcijoj mamos eilių kokių 10 moku, daug jų neskaitom čia. Tik iš tos knygos, tai va šitas bus prie tų, kurios aš išmoksiu idealiai. Tikrai man vienas gražiausių apie meilę. Eilėrašiai kiti, kokius? Apie Simonaitytę tada, ne? Mes gyvename Klaipėdoje. Simonaitytės gatvėje. Šalia Simonaitytės kalno. Ir yra gimęs toks eilėraštis. Jisai galbūt net humoreska. Tikrai aš pamėginsiu, na čia aktorius turi būti, nes skaityti čia ramiai negali, jį reikia vaidinti šitą eilėraštį. Atsimlažytės kalną. Knibždas krusdelynas ant Simonaitytės gatvės kalno. Lik visas miestas šiandien susirinkęs, su rogutėmis ant slidžių. Pralėkė vienas paskui kitą, čia liūdėsio nekvapo. Papėdėj sniego senis lukuriuoja, ilga riesta morkos nosis ir rankomis mosikuoja. Stebiu, mama ant kalno įsodina dukrą į roges, o pakalniai tėtis ją sutinka, sėkmingai pro medį pasuka, atžalėlę vairuoti jau moka rogės. Ach, žemužė, nepabūgus ir aš, sėdu į raudoną savo rogės ir tegu besmegenis kelys sutiktas juokės. Ir toks linksmas eilėraštis parašytas stebint veiksmą ant Simonaitytės kalno. Ir baigėsi mūsų jau žemužė. Ir dar viena eilėraštį praeinant žiemai. Netiki nosi ar į skruostus, kimba sausio piktas šaltukas. Ištrykšta ašaros ledo karolis, ant medžių kamienų saulė blizga. Prisimenu, aitrų sausio šaltuką vaikystės, kiaurai plieskė čiauriniam vėjui. Kai žemyną puslynai sukraudavo, į jos patalus krisdavo linkam plunk
plunksnų, debesynų, besvorė visą savo kūnę ir svajonėse skriedau. Į tylumą eina prisiminimai, bet neišdyla ir kartais sužimba taip netikėtai, kaip ir šaltukas spūstelės visai nelauktai. Ačiū. Taip, tuoj apie Simonaitytę, aš jau bus proza paskutinį kūrinį, bet aš norėčiau vieną jums leidžiant, dar pavasaris artėja ir tikrai man apie tą pavasarį. Ir tai kartais, kad tiek nedaug reikia, ir kad ateitų tas pavasaris, kartais reikia taip nedaug, kaip ir vadinasi. Kartais reikia nedaug pavasarį, liepsnaujant kaštonui, gurkšnį kavos su juo. Su kaštonu, balkone, iš jo per lamutrinės taurės žiedų atsigerti. Tarsi brolis broliui ryte nusilenkti, pasisveikti, vienas kitas suprantant be žodžių. Kartais reikia labai nedaug vieno draugo šalia ar už langų. Ir skamba valandos, atsivers sienas. Kartais vieno kaštono gyva šviesa pavasario polėkiui apšviečia, kviečia parašyti naują puslapį senoje knygoje. Ačiū, Rimantė. Kartą man reikėjo skaityti eilės šventų jaunų bažnyčioje. Žinoma, didžiulė atsakomybė, dar pasakė, kad dalyvauja mokslo žmonės, elitas. Tai aš jau norėjau pasiruošti kuo geriau. Kreipiausi pas vieną tokią aktorę, sako, aš labai užimta esu. O mano duktė sako, mama, juk eina man kalniuko, aš tave išmokinsiu, juk aš skaitau šventą raštą bažnyčioje. Nusivedė mane ant kalniuko Simonaitytės vardo, visi mes ten vadinom Simonaitytės vardu tą kalniuką. Ir iš tiesų aš pasirepetavau ir paskui drąsiai skaičiau eilės šventų jaunų bažnyčiai. Noriu dabar perskaityti jas. Taip pat svajojau, kartą ėjau pro šventų jaunų bažnyčią ir pagalvojau, kad skaityčiau eilės nuo balkono. Nuo balkono. Svezuoja, kokią tokią mintį turėjo. Ne šiaip scena, ne šiaip nuo altoriaus, nuo balkono. Ir išsipildė. Taip ir buvo. Ir parašiau apie tai eilės. Ar prisimeni? Slėpėmės šventų jaunų bažnyčių. Nuo liūties purpurinę vasaros dieną tu svajoji skaityti eiles nuo balkono. Štai didinga gotika, barokų, šventų jaunų bažnyčia pasitinka, kaip ilgaamžė motina, tarsi nebuvo deginta, apvokta, lydyta. Didžiųjų kankinių krauju apšlakstyta, popiežiaus Jono Pauliaus palaiminta, nenugalėta išbandymų laiko šventovė. Šiandien koncertas sonato dikėse, sudrebina žemę vargonų garsai, viršūnės gelmės, atrodo artėja, skamba sonata Loretė Sanavičiūtė už laisvę tėvynės kritusiai. Persmelkė skliautą fleitos rauda, šventieji paveiksluose atrodo kuždasi, dairosi. Mes atsiskyrę, nieko negalim, vienybei tautos jėga. Poeto kojos tarsi kalonos į marmuro grindinį remės, skaitant eilės, jis gyvas.
iš žemiško bejonių, link nežemiško aukščio sklando muzika eilės. Ten nurimsta pabūklai Sirijoje, Ukrainoje, ten atkartoja aidas mūsų maldavimus virš bažnyčios kupolo sienų. Teko taip pat koncertuoti švento Pranciškaus Asyžiečio bažnyčioje. Skaičiau tokį eilėraštį savo parašytą. Turbūt teko jums būti, taip, švento Pranciškaus koplyčiai. Tai nuostabus grožis, nuostabus Kristus iš žalvario padarytas, šalia jo paukštis. Mediena suvežta iš viso pasaulio, iš Karelijos atvežti, ąžuolo mediena atvežta. Nuostabu, aš savo net mokinius buvau nuvedusi į šitą koplyčią. Mums brolis Benediktas papasakojo, kaip statė. Kiek vargo ten įdėta, kiek lėšų. Eilėraštį švento Pranciškaus Asyžiečio bažnyčia. Muzika ir poezija. Mūzos dvi pina vainiką adventų. Groja vargonai Bacha Dupre, jūra Čiurlionio burėmis siūbuoja ir baltas paukštis su juo. Nesmiltis pabiros, brangieji esam, o broliai sesis Kristuje. Šventoji dvasia mūsų kūnus te persmelkia, te širdis būna tvirtos, tarsi marmuro altorius. Groja vargonai šventam Pranciškui, eilės liejasi šventajai Klarai, atšvaitos dangus, atrodo švyti rasolė, nuoskaudų akmonų rieda nuo kenčiančiųjų krūtinės. Kas pasakysit, kas yra laimė? Kas yra laimė? Mano lyrinis herojus šitai pasako. Tai šansas. Tai šansas. Kiekvieną dieną, nebūtinai, gyvenimo saulėlydį ar priešaušrį. Vartai atverti link išminties. Mokais gyventi. Kita jauti kaip save. Ir dėkoji už šans. Nuoskaudas pamiršęs, gerus darbus, džiaugsmus dalini, dangaus akis regi. Atrandi neieškodamas, o atidavęs lieki amžinai turtingas. Pradėjau jau skaityti tikėjimo temą. Tikėjimo temą skaitydama noriu prisiminti labai garbų žmogų Buroga Vladą. Netenki tik, neužtenka atviros širdies. Parašiau tokį eilėraštį, kurį skaičiau konkurse. Ir ten už gražiausiai perskaitytą eilėraštį buvau nominuota. Tai buvo didžiulis džiaugsmas, kadangi pirmą kartą susitikau su Vladu Buroga. Nuostabiu žmogu. Po mūsų konkurso susitikome, aš jam
dovanojau knygelę, jis sako, jūs turit man dedikuoti. Aš sakau, tai kur tai, jis nebuvo nei stalo, jisai savo diplomatą gulščiai palaikė ant rankų. Sako, va čia užrašykit jūs man. Toks buvo pirmas susitikimas su Gintaro rinktinės redaktorium Vladu Buroku. Ir jis buvo konkurso žiūri. Dabar tą eilėraštį noriu perskaityti. Neužtenka atviros širdies, vien troškimo neužtenka, kad suprastų, kas esi žmogaus. Reikia proto trokštančio suprasti ir galingo proto žodyje gyvybę rasti. Niekas nevožė žibinto poriku, iškelia aukštyn, kad šviestų. Štai bažnyčia, rankos iškėlė aukštai, šventą raštą link altoriaus neša. Te kiekvienas, didelis ir mažas, ateina ir semiasi Dievo malonių. Jis gyvas, eilėraštis. Mūsų religija, turbūt visi žinote, kad skiriasi nuo kitų tik tai tuo svarbiausiai skiriasi, kad mūsų Dievas yra gyvas. Jis prisikėlė, jis gyvas. Ir mums yra didžiulė viltis. Turime viltį didžiulę. Ir mes prisikelsim. Šitas eilėraštis toks trumpas, bet lyg drama. Viena tokia tikybos mokytoja, taip pasakė, man taip savimėlė paputeno širdelė, kad pavadino dramą, mini dramą. Buvo taip gera. Nagi tai buvo gera. Kaip buvo gera, kad užsimerkiau ir nemačiau, kas, kaip šalia gyveno. Buvo taip linksma, nagi tai buvo linksma, kad nepastebėjau. Svečiai išėjo ir puota pasibaigė. Buvo taip buvo kartą liūdna, bet buvau viena. Ne viena. Kryžius kabojo ant sienos. Bet pirkėjo, pastebėjo. Jis prisikėlė, jis gyvas. Tai suteikė ir mums, žinoma, viltį. Palaimintam Teofiliui Matulioniui. Mano eilėraščiai, matote, koks gyvenimas, tokie mano eilėraščiai, nieko nėra išgalvota. Jeigu važiavome bendrystėje į beatifikaciją skirtą Matulioniui, gimė po to eilėraštis, kurį teko pavadinti, o tik palaimintam Teofiliui Matulioniui. Ir aprašyti, kaip vyko mūsų ta kelionė, ką mes ten darėm. Toje beatifikacijoje. Žmogus vis ieško savo kelio ir meilės tam keli, suradęs kartais, nesupranta, kad kelias meilė jo širdy. Šviesa nutvieskė tamsoj taką,
arčiau prieik prie Teofiliaus sarkofago. Siaurų kelių jis ėjo per gyvenimą, per kančią tremtį į šventumo sostą. Praušros vartus į katedros aikštę mes žengiam su meilė širdį. Šlovė kūrėjui per amžius, šlovė palaimintajam Teofiliui Matulioniui. Negaliu neperskaityti dar vieno eilėraščio, man labai brangaus ir kuris turi istoriją. Liudviko Stulpino prašymas. Liudviko Stulpino pirmojo kapitono, jūrų kapitono, prašymas buvo palaidoti prie jūros. Mes beveik kiekvienais metais su mokyklos mokiniais iš laivų statybos remonto mokyklos, iš Stulpino mokyklos, važiuodavom prieš vėlines, važiuodavom į smiltynę, į Kopgalį, kur yra palaidotas pirmasis kapitonas mūsų. Ir to matomai vyko toks išgyvenimas. Vėliau 2015 metais gruodžio 5 dieną buvo atidengta atminimo lenta Tilžės gatvėje. Tuomet vėl aš su mokiniais dalyvavau lentos atidengime. Ir ten perskaičiau šitą eilėraštį. Tada prie manęs priejo Vytautas Dvarionas, kompozitorius. Taip aš vadinu gerbiamą Vytautą. Jis yra man parašęs jau 10 dainų pagal mano eilės. Ir jam patiko matyti šitos eilės. O aš svajojau, kad kažkas sukurtų melodiją. Sako, aš parašysiu dainą pagal jūsų žodžius. Aš jam atsakiau, o aš svajoju apie tai. Palaidokit mane prie jūros, prie tyliai ošiančių bangų, iškentęs troškulį didžiulį, gelmiai pušų man bus ramu. O jūra, jūra stebuklinga, daugybė tavo paslapčių. Tikriems jūreiviams tu reikalinga, be jūros jiems gyvent sunku. Kai jums ant žemės lapai kristi ir žemė dengs jų karūna, žvakelė rankoje uždegė, pasikalbėkit su banga. Varinio varpo gaudėsybė gražių akordų suskambės. Garbingo jūrų kapitono Stulpino vardą paminės. Kaliningrado rašytojai buvo pakvietę apsilankyti pas juos. Vykome mūsų grupelėje, buvo mūsų rašytojų, bet mane pakvietė. Tai ten mes susitikome su daug rašytojų. Daug rašytojų dalyvavo. Buvo labai įdomu. Bet vienas rašytojas, būtent jo eilės man įstrigo į širdį, Kaptūn.
jis parašė eilėraštį Mis tarelkė, mintis lėkštėje. Ir tai patiko publikai šitas eilėraštis. Apie tai tas eilėraštis, kaip reiškia, jisai sėdi prie stalo, bevaldant ir ateina mintis, sukurti eilėraštį. Tai va, o mano yra eilėraštis, plikledis, taip pat apie mintį rašau, tik tai iš kitos pusės. Užsimetu ant kabliuko mintį, lyg žvejys masalo ir keliauju gyvenimo vingius į plotį, aukštį, gylį. Tik šiandien aplenkiau vorą, o jis nešė man laimę. Pabiūro laukia oras, lijundra, o sėlė plikledis. Plikledis ne tik ant tako, bet gali ir širdy būti plikledis. Rašau. Tai į pabaigą tada įvaidom. Ir neskaitysiu viso prozos kūrinio, yra ir apie Ievą Simonaitytę, poetės santykis su šita rašytoja. Buvo ligoninėje, kai jinai dirbo slaugytoje ir Ieva Simonaitytė ten gulėjo. Tai vat, kam bus įdomu, galėsit knygą įsigyję paskaityti. Aš perskaitysiu ištrauką apie jums, Gargždiškiams, irgi labai gerai žinoma rašytoja Vytautą Rimavičių ir poetės santykis su Vytautu Rimavičiu. Į Žemaitijos rašytojų bendrijos susirinkimą truputį vėlavau. Ai, dar prieš tai rašo, kad tai yra penktas Ievos Simonaitytės sūnus. Nes iš viso neturėjo penkis sūnus, kaip žinote. Vėlavau. Ryte prisimenu, pakilo tirštas rūkas, kuris mane nuvedė beveik į girulius. O susirinkimas vyko pirmojoje Melnragėje. Prisimenu, nedrąsiai įėjau, aplink stalą sėdėjo rašytojai. Žemaitijos rašytų bendrijos pirmininkė Virginija Kairienė paprašė, papasakoti apie save, paskaityti eilėraščių. Kažkas iš rašytojų užsiminė, kad turėčiau kitą kartą atvykti į susirinkimą ir tartis dėl narystės bendryjoje. Tačiau mano eilėrašiai labai patiko rašytojui Vytautui Rimavičiui. Jis nedelsdamas atsistojo prie stalo ir tarė, o kodėl turime moterį varginti? Šiandien priimkime į rašytojų bendryją. Balsuokime. Prisimenu, tai buvo laiminga man diena. Dėkinga buvau rašytojams ir ypač Vytautui Rimavičiui už pasitikėjimą. Rašytojo Vytauto Rimavičiaus kvietimu, draugės su rašytais, mums teko dalyvauti renginiuose Aglonėnuose. O kada sužinojame, kad rašytojo Vytauto Rimavičiaus nebėra, labai pergyvenau, nes geri darbai, kaip ir geras žodis, nėra užmirštamas. Dalyvavau jo laidotuvėse, prisimenu, buvo labai daug žmonių ir dar daugiau gėlių jų rankose. Po laidotuvių prie stalo perskaičiau visiems savo eilėraštį Domine miserere, tai yra viešpatie pasigailė Vytauto Rimavičiaus šviesiam atminimui. Aš ir perskaitysiu, prieš tai dar truputį, dar patiksinsiu apie Vytautą Rimavičių, ką aš radau. Ruošintis šitam susitikimui, radau kvietimą, kuris parašytas 2007 metais dalyvauti Aglonėnuose. Jisai adresuoja Pranui Martinkui ir mums visiems. Ir tokie žodžiai. Pasaulį visą noriu praeiti, mintim ir širdim, prie žmonių prisilies, gerumo žodžius iš širdis išliet. O paskui mečiams, žmonėms ir jūrai meilės spindėti. O šitą įraštį noriu ir dabar užbaigiant perskaityti. Taip. Domine miserere, išrašysiu sveikinimus, žiedlapių raštus,
ir išsiųsiu vėjo paštu. Sužydės lelijos languose, tik prieik, tau malonį meldžiu. Sustabdyk akimirką menką, su kuri be galės darbų, domine miserere, tyliai ištars, žemė vainika, nepystanti pink. Dienos plauks tolyn kaip upės, plauks kūrėjo troškimu. Ašarėlėm blakstienas suvilginęs, gyvenki vienybei su juo. Dabar gal norite klausimą kokį pateikti, prašom. Mano knygelės čia yra, galite pasižiūrėti, paskaityti. Iš aštuonių aš čia keletą, tai ženklai jau išversta knyga. Ir su kalba jau išversta. Taip, ir dar norėčiau padovanoti bibliotekai. Praviri langai čia Žemaitijos rašytojų bendryje. Ir būtent išleido šitą knygą, almanachą tokį, reiškia, lietuvių kalba eilėraščiai ir rusų kalba. Į rusų kalbą vertė Natalija Kornilova Lajauskin, jos testinis projektas. Va, ir mūsų 20 poetų Žemaitijos rašytojų bendrijos pateikė eilėraščius čia šitoje knygoje. Ir dėka Virginijos Kairienės, dėka Natalijos Lajauskinės Kornilovos ir mūsų visų, vat, toks mūsų produktas. Gavus ir jūsų bibliotekai noriu padovanoti. Ačiū. Ir labai gražiai parašyta, su meilė poezijos gerbėjams nuo vienos iš čia esančių autorių. Kadangi dovanoju aš savo knygą. Labai ačiū, labai gražiai ir dar ir lietuvių kalba, ir rusų kalba. Tai labai jums ačiū. Ir žinote, pabaigai, kaip sakiau, niekas taip gerai nepristato kūrybos kaip pati kūryba. Ir aš tą paskutinį eilėraštį labai noriu pasakyti, jis trumpa labai. Išgryninta. Daugiasluoksnės nesėkmės guli po sniegu, trūnyje prisodrintos aromato korozijos, išgrynintos laiko ir netikčių. Žnypsi į skruostą, neraudonuos. Spirsi, nebeskaudės. Sakysi tiesą, ji nebevargins. Šiandien pradėsi rašyti nuo naujo puslapio. Tai bus gražiau. Laiminimo nuvysi nelaimę. Tai labai ačiū jums, kad to laiminimo. Tikrai čia mus palaimino. Šitie gražios poezijos ir prozos išgirdome. Ir mūsų širdis tikrai prisipildė meilės. Tai ačiū jums ir labai noriu padėkoti ir jums gerbiamą Ridą. Ir jūsų dukrai Rimantei už tokius gražius skaitimus. Ir va, jau pavasario pranašai. Tikrai va, gražios gėlytės narcizai. Kvepėkite, kurkite ir džiuginkite savo gerbėjus. Ačiū jums, Jūs tikriausiai supratot, kad šios knygos naujausios to iliustracijų autorė yra pati Rimantė. Tai jau, kai sakė, jau pristatot netgi bendrus kūrinius ir viskas. Ir dar buvo toks klausimas, aš tai netyčiai išgirdau, klausė, kodėl čia ta pavardė, čia vyro pavardė, ta Gataučių, ar ne? Aš kilusi iš Gataučių, ten praleidau savo vaikystę. Ir kada kilo klausimas, kad pasirinkti reikia pseudonimą, tai sutrumpinau Gataučių. Gataučių ir pasirašiau. Kokia graži istorija. Tai ačiū paprastai ir už palaiminį. Ačiū. Ačiū.
galite įsigyti, gal kas nori sakyti, žinoti, administracijos direktorius, valstybės vadovai, prašom, mums garbė, kad mes čia šitam krašte, rajone esame, ne? Tikrai visiškai, nei tų žodžių reikių galvų, ką žiūrėdavo, ką mama, tėvynė, ta auditorija, jei gal tas nėra labai svarbus, tas lietuvių žodis. Man asmeniškai, kai mes sugyvenim, supa ta, ką mums kartais šiandien sakė, gėda tik, kad angliškai nemokyti. Nu, aišku, gerai mokyti angliškai, kas sako, bet mes kartais nebegėdėm savo to, lietuviškai jau nebenorim nekyti, kaip aš. Sivadu, jokių būdų mes privalom, kaip čia, visada minėti lietuviais esam, didžiuotis to dalyko ir nieko labiau. Angliškai ir mokančių, mes nenustebinsim tuos eurus. Tad atintegu, mes galim nustebinti lietuviškų nuo širdumų paprastumų, tuo šiandien buvo. Savo tik ne, čia ta auditorija yra ambasadoriai, kurie galėtų būti, kuo šiek tiek trūks už tuos auditorijos ribų kitiems. Tai būkim tais ambasadoriai, ar normaliai paprastą gyvenkim, nelaimingam padėkim, kas tu nebesuprat, užjauskim, manau, nesmerkim, gerausius ar žalui priimt labiau. Tai va, ačiū, mergikės. Nu, gražis raudonas. Sėkmės ir stipimas. Naujų minčių. Naujų minčių. O tos raudonas gražis. Moteris raudonas. Pasiskėtas raudonas, atveikti vienas irgi. Ačiū, kad dalyvavot. Ačiū labai. Gražus suoras. Čia ženklai labai gerai tvirtai yra velykoms. Jie nepažįstų, seniai pažįstų šitus dvi moteris, ypatingai rytą. Aš šiandien atsiprašau, kad rimantė dalyvaus mūsų darželyje. Nu, šitos moteris nori pasakyti, Klaipėdą jis šiandien žino. Surenka didžiulę savo skaityto auditorijos, jos visada laukia. Visiem pažįstam, nors reikiu, mes tas kūrybinį galiu, tiek mės daugiau, ačiū, kad jūs atėjote. Labai svarbu, kad fotografija, centriukai. Šypsimas nekainuoja. Taip. Ir šuo, pataikė, ką dar. Šypsimas neįkainuojamas. Taip. O kas neįkainuojama, tas yra brangu. Thank you.
Skaiti gerai. Naudokitės progą, pažiūrėkite, yra.